Na, šiandien nuostabi diena ir susitikau su įdomiu žmogum, su dideliu keliautoju, Simonu Teškevičiu. Teškevičiu. Simonai, šiandien tokia vyriška tema ir vyriški pokalbė apie keliones. Vat, tu keliauji, tu daug keliauji po pasaulyje ir keliauji, aš nežinau, 55 ar kažkiek tai šalių. Labai daug. Panašiai. Labai daug šalių keliauji. Kas privertė tai keliauti? Ir kodėl vat, vyras? Vieną dieną paėmė sugalvojo ir reikia jam keliauti. Nu, vis tiek atėna kažkoks etapas, lūžis galbūt įvyko, aš nežinau. Kas privertė tave vat, ieškoti savęs galbūt, o gal tiesiog šiaip pakeliauti, aš nežinau. Nu, sunku pasakyti, iš tikrųjų, nesakyčiau, kad atėjo etapas ar kažkoks lūžis, nes nu, keliauju tai nuo paauglystės, nuo 12, 11, 13 metų maždaug tokio amžiaus. Ir iš tikrųjų, tai nu, kas keliauti įdomiausia? Įdomiausia yra pažinti, pamatyti, patirti, pajausti. Iš esmės pakeisti savo aplinkai į nu, bet ką kažkas, kas yra kito. Ir antras dalykas yra išbandyti save įdomu. Dėl to aš keliauju po tokias keliones, kurios na, reikalauju išbandymų. Fizinių, psichologinių, jo. Būtų kažkokie iššūkiai, galbūt būtų. Tu minėjai apie mokytoją kažkokią, turėjai va, tokį gerą mokytoją, kuris va, tą įkvėpė realiai. Galėtum truputį papasakoti? Jo, tai vienas tikriausiai geriausių draugų mano gyvenime ir mokytojų, tai ir buvo mano geografijos mokytojas, Dalius Pranculis, gal kas jį ir... Ačiū tau, Daliu. Ačiū Daliu jo, kuris mokykloje nebuvo geografijos mokytojų ir mus kiekvieną savaitgalį vežiodavosi tai į naktinius žygius, tai pėsčiųjų žygius, tai baidarių žygius ir visą tai vykdavo. Tokia užklasinė veikla labai įdomi būdavo, iš esmės, jeigu tu baigi pamokas penktadienį, važiuoji namo persirengti, susikrauni kuprinę ir važiuoji 25 km žygiuoti naktinį žygį prie minus 20, pavyzdžiui, lauke. O čia tai rimta. Tai yra, nu, toksai buvo pavyzdys iš esmės nuo paauglystės, sakyčiau, kur nu, kas iš dalies mane ir pastumėjo link tų kelionių. Tai va, ir su Daliumi mes ir šiandien esam geri draugai ir toliau keliaujam kartu. Bet vat, ne kiekvieną saulės tu maitė minus 20-25 km, aš pas iššokinėjau į eketę, ir ne kiek, tikrai draugus, kai kviečiu į eketę šok minus 20, jų būna vienet. Tai esu daug, kad ir keliauti, nu, nestebuklas atėmė. Kaip vyru daug susirinka tokias kelionės, pavyzdžiui? Nu, kaip, jeigu aš prisimenu dabar vat, savo mokyklos laikus, kaip su mokytoju keliaudavau, ar ne? Tai man atrodo, kad svarbiausia yra asmenybė, kuris suburia. Tai yra, jeigu ta asmenybė tau labai imponuoja ir jinai iš tikrųjų sugeba paversti visą tą keliavimą ir tos sunkumus iš tikrųjų viskas priklauso nuo pateikimo. Jeigu tave nuteiks optimistiškai ir gera nuotaika užkrės, tada tu nebijosi, ne tu minus 20, ne galbūt jėketai šoktų. Tai va čia aš manau svarbiausia yra tas žmogus, kuris organizuoja kelionę ir kuris suburia ir kuris parodo. Tai va ir nu, aš manau, kad tai galioja ir šiandieną, tarkim keliaujant ir ne tik galbūt su manim keliaujant, bet kokiem keliautojam ir keliautojų grupėm, tarkim, visą laiką turi būti kažkoks lyderis. Aš taip įsivaizduočiau. Turi būti vedlys. Nu, aš esu to vyklų savo kelionų, matau, kad vis tiek vyram reikalingas vedlys, kuris eina į priekį, rodo kelią, nes, nu, vieniam bijo lipti į kalną. Ne? Ir dažniausiai vis tiek banda laimė su to, jeigu didžioja dalis lipa į kalną, tai vis tiek, kad ir maža dalis, jinai vis tiek eis iš paskos. Nu taip, bet kita vertus būna toksai dalykas, jeigu apie vyrus kalbam ar ne, tai kad yra savigarba, kurią gali pažeisti kažkaip, užgauti, ar ne, sakydamas, kad klausyk dabar, tu paklausyk, dabar darysim taip ir taip, nes aš žinau geriau. Tai jeigu tu per tokį prieimą eisi, tai kartais gali kilti ir, na, ne konfliktas, bet, tarkim, na, kažkoks mini konfliktas, taip pavadinti. Būna tai, būna, jo, tokių dalykų iš esmės, ir tai... Nu, tai aš manau, kad vyram būdingas toks dalykas. To. Aš manau, kad vyrai moka, žinai, vyrai, man atrodo, čia iš mano patirties, kad vyrai moka susitarti vyro kompaniją. Aš prisimenu vaikystėje, kai būdo susimuša, dažniausiai visi geriausiai draugiai po sumuštinių būdo. Kažkodėl tai susimuša, susipiko, paskui sutiko, visai nieko ten reikalo nešitai konfliktavom. Tai čia tas pat, truputėlį vyrai pasirodo kaip vaikai, o paskui supranta, kad nu, turi bent ir kažkokią tikslą. Nu, kaip? Iš tikrųjų turėjau vieną situaciją, aš dabar vardais neįvardinsiu, bet atsimenu, buvo vienoje kelionių buvom ir buvo 10 mūsų žmonių grupė ir aš nebuvau vadovas, bet buvo du aiškus lyderiai, vienas buvo oficialus mūsų vadovas, o kitas buvo ne vadovas oficialiai, bet na, jis šiaip lyderis yra irgi. Ir visą tą kelionę 3 savaitės buvo pastovus konkuravimas ir įtampa ir įtaka, kuris čia geriau pasakys.
Tai, nu, iš esmės, kai taip yra tokia situacija, tai visai grupė nėra tikrai gerai, nes, nu, jaučia visi. Visi jaučia iš esmės ir tada neaišku dabar, kuris čia vadas, kuris nevadas. Na ir išsibalansuoja visas. Ir emociškai visi žmonės išsibalansuoja ir pavargsti iš tikrųjų nuo tokių. Tai va, teko patirti tokių situacijų, kur kartais tas vyriškas ego, nežinau, užima pagrindinę vietą ir tu... Užtemdo akis kaip ir. Jo, užtemdo akis ir nenusileidė tiesiog. O šiaip, vat kelionėse, ne, vis lipant į kalną, ką masto vyrus? Vat, galbūt dalinasi kai kurie vyrai, kas būna jiems sunkiausiai, vat, ir kodėl jūs lipoje, galbūt kažką, yra prasmė vis tiek kažkokio lipimo? Nu, man labai yra sunku kalbėti už visus. Nu, bet jeigu tas... Nes čia yra būtent lipimas į kalną ir yra tas dalykas, kai tu būni su savo mintim ir kovoji su jums psichologiškai. Nes jeigu tu lipi kažkoje viršūnė, tarkim, 12 ar 14 valandų, visą laiką žiūrėdamas į apačią ir ne į tą sniegą, tu kalbėti jėgų kažkokiu neturi bendrauti, esi susikoncentravęs ir tu tas 12 valandų savo mintise ir skęsti. Tai dėl to yra sunku pasakyti, ką kiekvienas galvoja. Tačiau, na, aš manau, kad na, bent jau man tai ir patinka būtent ta situacija, kad tu tada būni su savimi. Tai tau yra kažkoks iššūkis ir tu tas 12 valandų, tu tiesiog apmastai viską iš esmės per tai. Absoliučiai viską ir tada pasieki galbūt, nu, gal neįmanoma pasiekti taip, kad nieko nemastytum, jau čia tikriausiai tik budistų yra siekienybė tokia, bet, nu, priartėjai prie to, kad išmastai ir tada lieka tokia tuščia, atrodytų rutina, bet tai yra labai gerai emociškai, manau, gal važiūrė. Išvalymas, visiškai. Išvalymas, ne. Bet vis tik, kai lipi kalną, kažkoks būna tikslas, užsibrėžia, nu, galbūt nu, tikslas yra viršūnė, jeigu lipi į viršūnę, tai tikslas yra viršūnė, bet bent jau man asmeniškai tikslas yra, na, ir yra būtent tas apsivalymas, minčių, fiziškai išsikrauni iš tikrųjų, mintis iškart natūraliai apsivalo, tai vat, man patinka fizinis darbas iš tikrųjų, tas būtent, vat, nebūtinai iš tikrųjų kalbuosi, bet kur, tai per fizinį išsikrovimą turi emociškai kažkaip, emociškai pasikrauni. Nes jeigu galima toliau dar pratęsiu, nes jeigu net ir pačias atostogas lyginant ar ne, nuvažiuoja, būna vat, šeima, tarkim, į Turkiją kažkur ir, nu, iš tikrųjų pavargsta nuo to gulėjimo, ypač, vat, jeigu apie vyrus kalbam ar ne, tai žmona guli deginas, o ką jam veikti. Jeigu viskas skaičiuota viešbutis, nu, jis išgertins, pirks iš to neturėjimo ką veikti, nes, nu, aš netgi galiu suprasti, nes man irgi nebūtų ką veikti, aš nežinau, kur dėčiausi. Tai va, tai iš esmės, vat, fizinis išsikrovimas, kai tu nuvažiuoji tokią sunkią kelionę, tu grįžti namo, tu visiškai jautiesi pailsėjęs nuo minčių, nuo darbų, nu, bent jau aš taip įsivaizduoju ir man taip yra. Mano galva, kad jeigu vyras lipo į kalną, o neguli ant lovas, tai tikrai jo progresas yra daug didesnis, jisai daugiau suvokia patį save, pažįsta labiau, pamato savo silpnybę, supranta, kad nu, visi mes mirtingi esam, kaip nebūtų keista. Ir visi netgi turim tokį trūkumą. Aš pats pastebiu, kad lipant į kalną, arba einant mišku, arba einant 2 kilometrų, tiesiog būna momentų, kad tikrai pervargsti ir atrodo, kad nebaigsi, atrodo, bet vat tas žodis nebaigsi, leidžia tau, ne, palauk, ne, aš taip baigsiu, žinai, aš taip perėsiu. Labai dažnai, įsitirpsiu, jeigu galiu, tai labai dažnai būna, jeigu kas sako, aš nebegaliu, sakau, dar 10 kartų pasakysiu, kad nebegali, tai reiškia, iš tikrųjų dar gali, sakau, dar ne kartą sakysiu, kad nebegali, nes jau atrodo viskas ar ne, bet iš tikrųjų čia su galva reikia dirbti, aš įsivaizduoju pagrindę, nes, nu, jeigu neturi kažkokių didesnių fizinių problemų, ar tarkim, na, įgimtų kažkokių, ar didelių bėdų su sąnariais, su dar kažko, tai, nu, tas fizinis nuovargis iš dalies yra psichologinis dalykas, taip sakyčiau. O tai, bet galim pasakyti, kad yra lūžiai vadinamieji, kur, vat, nu, sako, negaliu, bet kažkas įvyksta toks, pukšt, lūžta ir atsiranda vėl, atsiranda jėgų. Jo, tai ir vėl, kad, nes, nu, dažnai, vat, sako, nesupranta, kad jeigu nebegaliu pasakyti, tai nereiškia, kad tiesiog gal neleido savo pereiti tos ribos. Arba aš kaip sakau, yra žmogus galimybių riba, kai jie pasiek ir sako negaliu. Nu taip, bet yra, iš esmės, va čia yra tas emocinis tobulėjimas, įsivaizduoju, ką kalnai duoda, ar ne. Tai, kad tu tą savo ribą negaliu nustumi tolin ir nedidėja. Iš esmės, jeigu tu pirmą kartą eidamas į kalnus, tavo atrodo, kad tu jau nebegali kažkurio vietoj sustosi, tai po kokių kelių metų eidamas sunkiau prisimeni tą pirmą kartą ir galvoji. Ir tada aš jau negalėjau, ne, ir pasidaro juokinga, nes ta riba, nu, nedidėja. Tai su praktika.
O kur dar, vat, keliaujant, vyras patiria tokių, nu, tikrai pakankamai stiprių išbandymų? Kalnai, kur dar, džiunglis galbūt? Nu, aš manau, visi tie... Aš iš tikrųjų tai manyčiau, kad didžiausi išbandymai vyrų tai yra, vat, gulėti Turkijoje prie paplūdimyje, kaip ir minėjai. Tai tik lengviausias variantas, atsiguli ir 7 dienas, nu, bet... Aš tai aš sakyčiau, čia man asmeniškai, taip jau, subjektyviai vertinant, tai čia būtų didžiausias išbandymas, nuvažiuoti į viskas įskaičiuotą viešbutį. Tai tada ieškai to ranką, žinau, kad... Ir gulėti ten, ir būti, tai vat... Čia, nežinau, tikrai būtų išbandymas. Žymiai sunkiau negu kad tai. Nes tu, kiek metų jau tai darai, organizuoji, sakysim, tas vat, savo keliones, kad tiesiog pats dalyvauji? Nes galbūt ten tiek jau suprogramavim savo gyvenimą, taip kad nu, tu jau netgi sustoti nebegali, nu, žinai? Iš dalies yra ta liga. Tai sunku pasakyti, net jeigu skaičiuojant nuo to, kai pradėdavom eit naktinius žygius Lietuvoje, tai būtų jau kokį 15-16 metų, o jeigu taip kažkur rimčiau į užsienį keliaujant, tai... 8-7 metai. Nu, tai va. Tai reiškia, kaip nesakau, ligonės, bet gera, aš vadinu gerai prasme, dėl to, kad nu, žmogus pažinęs, man atrodo, save labai stipriai. Nu, bet čia kiekvienam yra priklauso, kiekvienam skirtingai aš įsivaizduoju. Tiesiog kartais man nepatinka tas užsiblokavimas ir vėlgi, jeigu kalbam apie vyrus, tai dažnai kas yra. Kad net nenori pabandyti, aš tą pastebėjau. Tarkim, šiek tiek prieš tai kalbėjom apie procentą vyrų keliaujantį. O tai labai įdomu, kaip skiriasi vyrų ir moterų? Tai yra bent jau pas mus, tai nu, jeigu būna pusė per pusę, tai yra didžiulis pasiekimas. Čia iš karto šampaną tai daro. Čia jau jo, jau praktiškai labai retai tai būna. O šiaip 30-70% tokių santykių. Tai reiškia 30 vyrų, 70 moterų? Ne, atvirkščiai. 70 vyrų? 30 vyrų, 70 moterų. Tai, ne taip išgirdau. A, viskas ja. Okay. Jo. Tai moteris, jūs valdot kalnus. Jo, kuo didesni iššūkiai, tuo daugiau moteris save bando, nori išbandyti. Ir bet pastebėjau ne tik pas mus, aš tikrai ir kitose agentūrose, tarkim, ar ne, yra konkurentai, ir tai pastebi, pavyzdžiui, būna Facebook'e, tiesiog, na, tokios žinutės. Tokia ir tokia kelionė, ieškome dviejų moterų. Ieškame moteris, ar ne? Ieško moterų. Jo, tai vat man visą laiką kirbėjo klausimas, vat, vyrai, kur jūs, ką jūs veikiate tuo metu, taip. Tai sutokit, tai dabar aš sakau, skaičiau, manau, kad vyras užima maždaug šešias pozicijas, kur atsakomybės perėmė iš šeimos ir visų kitų dalykų, žinai. Ir moteris lieka kažkur 12 visų variantų, tai dabar 13 dar, nes sugeba netgi iššūkis daryti savo kalnuose ir visur kitur. Tai jeigu moteris taip toliau, tu gulėsi, man įdomu, kada vyras jie pasivys, čia geras klausimas. Kita vertus, gal vyras tiesiog pagalvoja, ką man to reikia, kam čia man kankintis dabar, ar ne? Tiesiog racionaliai vertina, o ką man dabar mokėti pinigus už tai, kad ten važiuot, kankintis ir būt. Aš nesu dabar vardo pavardės vienas žmogus, jeigu žodžiai tik pasakyti, čia ne vyrų planeta, čia moterų planeta. Į vyrus, sako, ištinka meškerės, ežero, jūros ir laivelį kokio, sako, jam realiai ištiktų to. Bet ar tikrai aš įgūlau, galbūt tai yra tiesa, bet vyras nusio progresuot. Nu, čia tik tai iš mano pusės pasidėjau savo aplinkinius ir draugus ir kiek diskutuojam, vat svirnai su vyrais, verslininkės, vadovai. Jeigu jis sustoja, kažkokiam etape sustoja ir prasipalaiduoti, jo potencialas visas ir viso rezultatai jau krenta. Kartais reikia spyrio iš šikną, man atrodo. Tai čia pat vienas iš būtų spyris iš šikną labai geras, va, tas kelionės, aš manau, kad vienas stipriausiai galbūt spyrio, nes ne kiekvienas sauliais, nes pirmas dalykas, tau reikia susirūpinti jau finansais, susimokėti. Rimti sprendimą, kuris pats sunkiausias vyru, žinai, priimti sprendimą, kad toj, kai ten pakliūnė, tai visi kitai savaime galbūt. Nu, kita vertus, man atrodo, yra dar tas faktorius, kad, pavyzdžiui, ar ne, pas mane bent jau kelionės yra vis tiek nu, organizuotas. Taip. Aišku, visą laiką pasilieki daug improvizacijos galimybių, bet vis tiek tu turi planą, ar ne, ir aiškus vadovas, ir yra tokia kaip grupė. Ir man atrodo, dėl ko vyrai irgi gali būti, kad ne visada nori prisijungti grupę, dėl to, kad jis pats yra lyderis. Jis pats nori organizuoti, jis pats nori daryti ir būti už viską atsakingas. Aš manau, kad veikia čia tas irgi faktorius, kad na, nenori pas kažką eit, kad jam aiškinti. Yra tas dalykas. Bet galiausiai lieka taip, kad nu, dažniausiai taip niekas vis neišvažiuoja niekur. Neįsiu geriau, kad man aiškintų, kažką pats susorganizuosiu, o galiausiai ir nesusorganizuoju. O tai, aš kai atidarinėjau netgi vyrų klubus, tai jungiant visus vyrus į vieną grupę, tai pats sunkiausias etapas, ką mes ten veiksim ir kokie prasme sėdėti. Ir jeigu nėra alkoholio, tai ką mes išvystam tam darom. Tai ir dėl to, bet kas įdomiausia, kad vat, Lietuvoje atsirado tendencija, kad vyrai pradeda jau jungtis į grupės. Jų dar nėra daug,
bet intencija auga ir didėja. Ir pagal tai matau, kiek ratų atsiranda, kiek naujų klubų atsiranda, kad jau vyrai jungiasi, kad pamatė, kad gal užteks šitų, jau ne iš ten niekur nebėra, dažnai, kad reikia susijungti ir kažką įdomaus nuveikti. Kaip iššūkis, galbūt prisijungti, nebūtinai, kad mes čia tu suorganizuoji kelionę, aš galbūt suorganizuoju kelionę, galbūt patys vyrai gali ateis laikas, kai sugebės patys susiorganizuoti ir kažkur nuvykti. Nebūtinai tai kelionė turi būti. Čia dabar kilo mintis, aš žiūrėdamas į tavo barzdą, prisiminiau, yra barzdų klubas. Ai, teisingai, yra barzdų klubas. Nu, irgi vyriškas barzdų klubas, nebūtinai turi būti kelionė, bet vat, yra kažkoks dalykas, kuris vienyje, bet tai, nu, tai tik tai teoriškai ta barzda ar ne, bet iš tikrųjų tai yra bendravimas, buvimas, turi vyrai. Bendrystė. Bendrystė kažkokia, jo. Vat, ką dar prisimini iš kelionių, kas tau labiausiai sudavė tokį, galbūt, sakysim, augimą, didžiausiai tavo potencialą, tavo, vat, kur matai, vat, po kurių kelionių, pavyzdžiui, arba kažkokių iššūkių, tu jautiesi, nu, sustiprėjęs, kažką išmokęs, suvokęs, ką labiau gal prisimini kažką? Nu, aš manau, kad kiekviena sunkesnė, ar iš tikrųjų pačios sunkiausios kelionės jos labiausiai užgrūdina, tai iš tokių galbūt įsimintinesnių dalykų, tai buvo visai fiziškai nesunki kelionė, bet kultūriškai labai sunku buvo. Mm. Tai buvom Gambijoje ir Senegale, tai Gambija jinai tokia jinai turistinė valstybė, ten nieko tokio baisiai pavojingo ar ko nėra, o paskui mes perėjome pešiomis sieną į Senegalą ir tenai nusibrovėm į tokias mangroves, kur 3 dienas gyveno. Oh. Ir iš tų mangrovių pasisamdėm valtį, kuri mus nuvežė į kažkokį kitą kaimą, bet visą dieną pabėgėlių valtim, žodžiu, plaukiam per tas mangroves ir plauki ir nieko neįsivaizduoji, nei kūrėsi jau pasimestum, tai šakės būtų. Ir atplaukiam į tokį žiaurų kaimą, kur jau, nu, ta prasme, vat, pirmą kartą gyvenime aš pasijaučiau nejaukį. Nes stovi 2 mikroautobusai, stovi koks 100 žmonių, tas berniukas, kuris tave plukdė, iš karto stovi tą valtis prie kranto, išlipa, jis nusimauna kelnes, tupia į tą patį vandenį ir šią vietą reikalus atlikinėja, žinai. Tai 100 žmonių visą supuola, nes čia baltieji atplaukia. Ir tie 2 mikriukų vairuotojai pradeda muštis, kuris realiai mus veš. Tada prasidaro tokios, wow, tas 100 žmonių masė ir prasideda didžiulės muštynės. Riaušės. Ir tu stovi vidury tų riaušių, supranti, kad jos dėl tavęs vyksta. Ir kažkur visiškai vidury niekur. Tai, nu tai buvo, ėmėm, mes bėgom greit pas patį pirmą, sakėm, pas tave sėdam ir vežkite iš čia greičiau. Tai va, toks buvo nejaukumas, bet iš esmės, nu, ką duoda tokios situacijos, tai ne tik adrenalina, bet vienas dalykas suvokima, bent jau iš to atveju, kas ta Afrika yra, pamatymą tikrosios juodosios Afrikos, kaip tenai gyvenimas verda ir panašiai, tu pamatai galų gale ir, na, ne tik kaip gyvena, bet ir kaip pas jo šeimos yra kūriamas, galų gale, kas yra tenai vyras, kas yra moteris, kokios yra rolės. Nu, iš esmės, va, tokie dalykai turtina, praturtina tave kaip žmogų visom prasmėm. Nu, bet čia geras iššūkis buvo, jeigu tokio masinės ir riaušis dėl baltuodžių, dėl mūsų ir nu, tai išbūti ir bet rasti sprendimą yra labai šaunas, tai sugebė tiesiog, kad visi priimėti, kažkas sugebėjo priimti sprendimą, pasirinkti vieną vairuotoją ir į realiai saugiai grįžti. Nu, tai va čia ir yra iš tikrųjų vadovavimo pagrindinis dalykas, kad bet kokioj situacijoj sugebėt priimti sprendimą greitai ir bet kokiam sąlygom praktiškai. Vyriškai. Vyrai turi labai greitai. Aš sakau, vyrai, reikia apmąstyti. Ne, vyrai pakankamai greitai sugeba priimti sprendimus ir greitai juos realizuoti. Nes jeigu ilgai mąstysi, tai vyko tas kriaušis gali tave suvalgyti. Bet vat, ką aš dar apie vyrus norėjau pasakyti, pastebėjau už kalnų, ar ne? Tai jeigu yra grupė vyrai ir yra moteris, tai moteris visą laiką tokios maksimalistės, ar ne? Kaip ir kalbėjom, važiuoja tas sudėtingas kelionės, bėga. Pavyzdžiui, jeigu tu lipi į kalną, tai nebėgs. Bėg, gali bėgti net į kalną, turi tokią vieną pažįstamą. Nesustabdysi. O vyrai visą laiką eis lietai ir apgalvotai. Ir jie, reikalai esant, vat, kalbant apie tą sprendimą, apgalvos ir priims taigi tą sprendimą. Visą tai darys ne tai, kad kaip nutrūkė nuo grandinės, bet ramiai ir apgalvotai. Loginį mąstymą. Jo, toksai truputį loginis mąstymas yra visai šiek tiek kitoks. Bet irgi, jeigu lyginant, tarkim, na, vyrus moteris kelionės, tai šitas labai pasimatė. Moteris pasiduoda emocijom. Labai sunku suvaldyti, nes buvom Nepale irgi, turėjom tokias grupelę moterų, 3 keliautojos, sakom, ir bėga jo, sakom, tai pirmūnė šaunuolė, sakom, ką, mes medaliai teiksim, tai kam, ta prasme, kam čia bėgti, sakom, sugrožėkitės gamta, tu eini, tu atsipalaiduo, būk su savim, tu kažkaip džiaukis, tai vat,
Tai vat gal iš tikrųjų tie vyrai ir labiau moka būt su savim, ar atsipalaiduot tuo metu, irgi klausimas. Jo, bet vis tiek, kaip tu manai, jeigu tu būtum nekeliavęs, o gyvenęs, nu, kažkur tai dirbėt, kažkam darbė, nuo 5, nuo 8 iki 5, sakysime, ne? Koks tau būtų gyvenimas dabar ir tada? Labai sunkus klausimas. Labai sunku lyginti. Aš įsivaizduotumą tiesiog dirbti vienoje vietoje, sėdėti ir nejudėti. Gal taip paklausti. Nu, sunku įsivaizduoti. Prasme, aš asmeniškai neįsivaizduoju, nes va, šiuo metu dabar ketvirtas mėnuo niekur nevažiavau. Tai va, kaip ir sakai, sėdėjau ir dirbau tai ofisinį darbą. Jau, jau, tai niešti jau. Jau dabar va, vasario 3 išvažiuojam ir jau laukiu, nesulaukiu. Kada bus. Tai sunku pagalvoti, jeigu visą laiką tik tai reikėtų. Tikriausiai ne tas būdas. Mhm. Vat dar tai klausimas prisiminant apie pačius vyrus. Jeigu tik prisiminus mokyklos laikus, ne? Nes dirbu su jaunimu ir tiesiog nagrinėjus, užduodavau tiesiog tokius klausimus. Mokyklose, kas pas jūs labiau būdų tokie aktyvesni ir tokie labiau ieškodo iššūkių, ieškodo sprendimų, tokie drąsesni? Vyrai ir mergaitės ir berniukai visai būtų? Dabar klasė, sunku pasakyti, galvoju. Gal kažką prisimenu. Nes kaip mes ir, pavyzdžiui, į tos žygius eidom, kur pasakau su mokytoju, tai tiek merginos, tiek vaikinai eidavo. Iš esmės panašiai, jo procentas būdavo panašus. Tai nežinau, ar galėčiau lyginti iš tikrųjų. Bet tiesiog sunkus klausimas, neįsivaizduoju. Pakankamai parodo, nu, mano galva, kad aš, pavyzdžiui, pravažiau 40 mokyklų, kur buvo motivacija organizuo. Ir ten, žinai, kas įdomiausia buvo, kad visus merginus priekyje sėdėjo. Auditorija, jeigu tu paėmės, čia priekyje sėdė merginus, o visi vaikinai pačiam galėtė. Nu jo, geras pasirėjimas. Nu, mes čia padarniuosime merginus, viską valgo, tiesiog tą informaciją, nes jos nori tobulėti. Vat tokį pastebėjimą, tai mane tai labai nesuramintų, nu, neramų pasidarė, negu, okei, tai kas bus po 10 metų? Kada jūs pavysėtis merginas? Niekada. Geras pastebėjimas, kaip ir apie kelionas kalbam, ar ne? Labai galbūt iš to ir eina kažkokios elgesio normos, ar nesuformuoja ir elgesio dalykai vat, mokykloje ir paskui, nu, per visą gyvenimą taip. Mhm. Dabar dar apie pačias keliones. Vat, kokios yra kelionės tokios, kur vyrai, pavyzdžiui, vyrai daugiau renkasi, galbūt jie renkasi tik lengvesnės kelionės tokios, ne pačias sunkiausios. Galbūt, nu, aš nežinau, kad gal vis tiek aš nedavau prieš tai tau jokių klausimų, tai tu nespėti kažką pasmerginėti, bet gal tiesiog kažką prisimeni, žinai. Nu kaip, iš tikro, tai aš dabar galvoju, tie vyrai, kurie važiuoja po vieną, nu, nes būna važiuoja po Romą, ne, su žmona. Tai tie, kurie važiuoja su žmona, visą laiką renkas dažniausiai pažintinės, kad būtų žmonai ne per sunku, bet ir vyrui būtų įdomu, nereikėtų gulėti. Jeigu su pora važiuoja, dažniausiai tai būna. Jeigu vienas vyras, tada važiuoja jau į sunkesnės tas kelionės. Nu, pavyzdžiui, arba jis palieka žmoną kažkur, na, atskirai keliauja, tarkim, ar ne? Bet tada tokių keliautojų vienišų vyrų būna mažiau. Vienišų turiu prasme, kurie važiuoja vieni be antros pusės kelionės. Tik moteris į man viršų. Jo, visai šitoje vietoje kažkaip man yra didžiausias klausimas, ir kurio aš dar pats nesugebėjau išspręsti. Mm-hmm. Bet, vat, kaip sakė apie mokyklą, tai gal čia ir yra, nu, atsakymas. Aš pradėjau pastebėti, kad ar darželį, nu, darželį gal mažiau taip, bet, pavyzdžiui, paėmus mokyklą, tai labai akivaizdžiai rodo, kad vat, tas 12 klasių periodas, kaip vystosi būtent vyras ir merginų, aišku, merginos greičiau bręsta, brendimo laikotarpis kitoks, bet vaikinai, nu, atsilieka, pasiūsiu, kad visą laiką mes atsiliekam, visom prasme. Aš nesakau, kad mes čia turim būti susilygiuoti, atsikėti, bet toks pastebėjimas, kad per tą šimtmetį, kuris praėjo nuo po antro pasaulinio karo, tai moterų progresas yra į viršų vyrų toks jau, nu, toks silpnokas. Aš tikrai įdomu, kaip kitose šalyse yra, niekada nesidomėjau, bet... Aš klausiu dėl Prancūzijos, dėl kitų šalių, Vokietijos, kažinok, tas pats. Nieko ta pati tendencija. Ta pati tendencija, kad moteris stiprėja, ima daug iššūkius, dalyvavo pačios moteris, pavyzdžiui, Norvegijoje, tai įsižiūrėk, šeimas, ne vieno moteris ten nusileidžia, vienam Norvegijui. Taip, labai. Taip. Danija ta pati situacija labai panašiai darosi. Prancūzijoje galbūt mažiau, bet
Europoje vyrai tikrai nestiprėja, kai ten sako, bet vyrų ten progresas į viršų auga, tai tiek, kiek tenka klausyti, aišku, čia reikia tyrimų dirbti, kuris užims turbūt ne vienerius metus, ir kad visą Europą atlikti tyrimą, tai čia iš žmonių ir finansų ir resursų reikalingi. Taip, bet tiesiog įdomu, ar čia pas mus ta visuomenės dalis vyriškoji tokia apatiška, ir kitur čia dėl to uždavau tą klausimą. Nu, užtenka paklausinėti tas, kas organizuoja visas keliones, tai ką tu pasakai, tai analogiškai visur žinau. Nu, bet, sakau, Lietuvoje tai žinau, taip tikrai tendencija. Manau, kad ir Latvijos. Žiauri tokia. Latvijos neturi statistikos, bet galima teikti, kad... Iš tikrųjų labai jokinga. Labai bus, gali būti panaši netgi. Nes mano mama, kuri irgi, nu, vat, kitas žmogus iš tikrųjų, kas dar prie kelionių skatino, tai mama buvo. Nu, vat, nuo vaikystės, vat, irgi iniciatyvi moteris, ar ne. Bet jinai pati, vat, važiuoja dabar į kelionės ir organizuoja savo draugų ratę. Irgi tokias įdomesnės ir ekstremales, tai... Tai visą laiką skundžiasi, sako, kur yra vyrai, sako. Sako, kur yra visi vyrai, sako. Jeigu taip cituojant, tiksliai, tai sako, man su bobom neįdomu, kur yra vyrai. Čia jos yra žodžiai, čia nieko neįžeidžiant, aišku. Ja, nu, jie reikia, žinai, iššūkių galbūt. Nu, taip, bet tas... Jis tvirta yra, tokia ryštinga, žinai, reikalingas toks nu, geras konkurentas, kurį norėtų galbūt to. Nu, aišku, ir aš irgi bandau galvoti, kodėl jis taip galvoja. Nu, kartais trūksta kelionėse. Trūksta tokios racionalaus tvirtumo. Jeigu yra, tarkim, vien tik moteris, vėlgi čia žais nenori ar stereotipų kažkokių sakyti, bet vis tiek trūksta to tokio ramaus, racionalaus pasakymo kartais, ar reakcijos į kažkokius pasikeitimus, ar ne. Nes jeigu kažkas ne taip, tai kaip tu reaguosi? Arba tu gali pradėti paniką pulti, starikuoti, arba tu gali vat ramiai apgalvoti ir staigiai priimti sprendimą, kaip kalbėjom apie tą vat Afrikos variantą, ar ne? Mhm. Tai vat, nu, aš manau, kad vyrų bent didžioji dalis tą turi. Ta, tokį, nežinau, kaip daugiau apibūdinti. Mhm. O dabar gal buvo kažkokį atlikti, nežinau, apklausą arba tyrimį. Kodėl moteris vyksta į kelionės? Aš žinau, galbūt klausi pačių moterų, kodėl, merginus, kodėl jūs šiek tiek daug, ką jums tai duodo, nu, ko jūs ieškote, nu, galbūt jums reikėtų lengvesnių kelių, bet kodėl jie ieško būti iššūkių, kažkur reiškia, ieško kažkokios stiprybės arba savęs, aš žinau, bet nebūtų tokių klausimų. Aš manau, kad įvairiai yra, bet vienas dalykas, kad iš tikrųjų negaliu pasakyti, kodėl tu iššūkių ieško, bet faktas yra, kad jų ieško, taip yra pasakyti. Jo, o, nu, pavyzdžiui, nežinau, gal prieš save irgi kažką įrodyti nori, gal irgi tas sportinis interesas veikia, ne? Iš tų, pavyzdžiui, mano keliauti daug kažkai sportuoja, aktyviai leidžia va, tų moterų, ar ne, laisvalaikį, tai jos, nu, jom tai atitinka jų interesus ir galbūt tai, kitas dalykas tie iššūkiai, nežinau. Būna va tokių variantų, kad, pavyzdžiui, pažįstu porą, kur vyras ir žmona ir jie skirtingai keliauja visą laiką. Ir kuris kiečiau pasirodys, ar ne, tai... Konkurencija šeimos. Jo, kuris čia, aš čia užlipau į tokį kalną, aha, aš tai čia nuvažiau. Ir tada, kuris maždaug tokia, nu, sveika gal konkurencija, bet juokinga kartais būna. Man tai, žinai, smagu yra, kai abu tobulėja, nesvarbu, gali būti nebūtinai nu, panašios srity arba kitoj, bet kad tiesiog abu ieško, kaip abiem augti ir padėti vienas kitam, nes dažnai būna, kad, pavyzdžiui, vat, kaip, pavyzdžiui, moteris tobulėjo, vyras sėdė namie visą laiką. Nu taip. Tada vis tiek nu, prasideda tas, kad toks nesusikalbėjimas ar pusė, kai nerandu netgi apie ką net pakalbėti. Nu, bet aš įsivaizduoju natūraliai, jeigu tu sėdi namie ar ne, tavo žmona kažkur išvažiuoja, grįžta visą čia laimingą, tau pasakojo, kaip čia tą nuveikia dar ir tada toks turėtų įsijungti, nu, kažkoks... Kažkoks, jo, tai dabar palauk, aš kažką, žinai, padarysiu, nuvažiuosiu, pamatysiu, paveiksiu, kad nenusileis. Taigi čia toks vyro. Galbūt įkvėpimas yra irgi spyris. Pas mes irgi yra nemažai moterų, kurios vyrus atsinčia į stovyklą. Įkalbinu. Aš darau tai, aš gyveninu, padarytų tai. Keiskit, tu būlėk, žinai, ieško. Galbūt, aišku, visokių tų variantų, kai kartais galbūt moteris perlenkia lazdą, žinai, labai tikėdamas iš to vyro, nes, nu, pakeisti žmogaus neįmanoma, nebent žmogus vidaus turi noras pasikeisti. Absoliučiai taip. Man vat, tas momentas, vat, pats sakai, kad užrašo žmona, užrašo, kad visą laiką yra vat, tas momentas, ar tai būtų kelionė, ar dar kažkas būna, nu va, žmona užrašė. Būtų, vėlgi, ne? Jo, irgi, nu, užrašė, ai, sakė, važiuojam, arba čia pasakė, kad reik važiuoti. Taip, bet tas momentas pasakė, užrašė, parodė,
Tai vat, nu, reikia iniciatyvos. Čia visiems vyram palinkėčiau turėtų patiems būti iniciatyvesniems daugiau. Šito klausimu, kad nereikėtų kažkam užrašinėti ar tavęs į kelionę ar į stovyklą ar dar kažką. Aš nu ilgai galvojau, kodėl tai vyksta, paskui kol nepradėjau nagrinėtis, tol nebuvo iš tam, paskui supratau, kai... Kai nuo vaikystės mama augina berniuką ir vyras neprisijungia, tai mama priima visus sprendimus. Ką rengtis, kaip valgyti, ką valgys, kokiam bute gyvens, kokias lubos, kokias sienas, kokie tapetai, kokie baldai. Realiai priima viską mama. Ir kai veda vyras, kas priima sprendimus, ta pati žmona. Kokie baldai, kokie tapetai, kur keliausim. Aš manęs, nu, niekas nuo to nepasikeitė. Taip, taip, čia tikrai tiesa, man atrodo. Ir tai jaučiasi, ir klausius daugumą vyrų, tai tą pat ir sakė, kad ir jaučiasi, kurie vyrai vat, labiau gyveno su vyrais, sakysim, su tėvais, ane, tėvas vyras, ane, mokino savo sūnų, ir perdvė žinias, tai visai kiti rezultatai. Verslėsni, daugiau verslės sekasi, tokie imlėsni, tokie galvos, strategijai, kūrė, jie tiesiog geriau sekasi, bet jeigu daugiau moteris, ir jie, nu, nebuvo tokia, sakysim, tada tokia veržlumo, o tiesiog per daug švelnumo davė, tai jis tampo lengvesnis. Bet yra išskirtinumas, kad yra moteris, kurios, kaip tu sakai, kaip tau, mama, wow, tai ten nepastumsi to jos, nekaip. Tai žinok, irgi iš vyrų pakankamai neblogai sūnus užaugina, bet vis tiek, nu, bet yra kitas minusas. Bet čia gal ta problema, kad... Bet, nu, bet yra minusas, nieko tokio, bet yra minusas tame, kad užaugina tvirtą sūnų, bet jis tas sūnus tada įpraėjo ieškoti tvirtos žmonos. Nu taip. Ir tai iš kartos į kartą gali tęstis ir nesibaigs niekada. Bet šiaip... Šiaip aš įsivaizduoju, nu, kad tobuliausias vis tiek yra modelis, kai yra šeima pilna, ta prasme, kai yra mama ir kai yra tėvas. Nes kažkaip, jeigu vienas tėvas vis tiek yra ne taip, vis tiek tai atsiliepia vienai per kitaip, ar ne? Turbūt balansas. Gyvenime. Kažkoks balansas turi būti jo. Ir, pavyzdžiui, tas, vat, kaip ir sakai, be tėvo auga, ar ne, pasidaro galbūt švelnesis, ar kažkoks kitoks. Galbūt su tėvu auga, gal atvirkščiai vėl kažkaip būna perspausta į kitą pusę, bet taip bėda su jaunai žmonėm, bet iš tikrųjų, aš manau, irgi yra skirybos, kas Lietuvoje yra labai, nu, visi žinome, kokia tai yra problema. Ir ypač aš, pavyzdžiui, stebiuosi, man yra nesuvokiama. Jei, pavyzdžiui, vaikas auga su motina, ar ne, o tėvas elementų nemoka, pavyzdžiui. Arba nesirodo. Arba nesirodo. 3-4 mėnesius. Jo, ir va šitas dalykas man yra labiausiai nesuvokiama ir aš netgi iš savo va, draugų pažįstamų, ką turiu, va, nu, kas yra augę tik tai su mama, ar ne, tai va visą laiką klausimas, tai palauk, tai yra tavo vaikas, kur tu, ta prasme, jeigu tu esi tėvas. Ir va, jeigu sakai, po mokyklas važiavai, žinai, ir yra ta tendencija irgi pasistebi, kad va, iniciatyvumo nėra, tai aš galbūt netgi siečiau su to, nepilnų šeimų buvimų ar skirybomis, tarkim, kas yra irgi žiauriai didelė problema pas mus. Galbūt yra tas atsitiska, tokia nežinai, nedžiuginantį skirybų skaičius didėja, kadangi dažniausiai moteris, kai įsiskiria, tai vyras mato tą savo sūnų arba dukrą labai retai, kad dažniausiai savaitgalės turbūt kažkokią porą dienų, o atsiranda dar papildomai vyras ir tas sūnus turbūt nelabai supranta, kuris čia tėvas. Klausimas, aš nežinau, kad čia baisis, bet čia geriausias rezultatas matosi po 20 metų, kai užaugs vaikas, tai viskas bus matyti, kaip viskas, ką duodas skirybos. Dabar aš jums tai kalbėdą kažką, bet aš manau, kad pasižiūrės tarybinius vaikus, nors bus skirybų irgi skaičius nebuvo didelis, bet tiek, kiek užaugo dabar vaikų ir kiek tenka matyti, kad paauglių, neaiškai, kurie gimė dabar jau tas nebe tarybinis vaikus, o mūsų nepriklausomybės laikais, tai situacija man liūdina. Nėra, vyrai nematau vyrų suveržlumo, nematau stiprybės, nematau užtikrintumo. Tie, kurie dar sportuoja, tie taip, bet dažniausiai, žinai, kas daugiausiai tie vadinamieji kompiuteriai arba planšetės, kurie gyvena su kompiuteriu planšetėje, jie, nu, jie net nenori bendrauti, jie visą laiką ieško būdų, bet telefonė būtų, kad tai neklausyk, ką tu kalbėjai, kad tik tai pabėgti nuo realybės. Nu, iš tikrųjų, tai čia ne į temą, bet aš pat irgi vakarą jau su telefonu išėjau pro duris pastato, gavau šlagbaumą į galvą, nes telefoną užsižiūrėjau. Peržiūrėjau, tai, pamalo, kad telefonu. Tai jo, atsargiai iš su planšetėm ir telefonais. Gerai. Džiunglės kažkur būti, dalyvauti, galbūt kažkur kelionės atvykis, kur egzotinė šalis, kur čia džiunglių, galbūt ką duoda vat, gamta džiunglės, kalnai ok, iššūkiai, bet galbūt į džiunglės kažkur esat vedę žmonės. Nu, džiunglėse taip, kad jau... Ne, visai palikti ne, bet... Taip, nu, jau kažkur, visai eit su mačete, kad
kad kapot, tai taip nėja, bet, nu, buvom pernai Peru ir buvom džiunglėse, bet jas tokios labiau suturistintos, nu, negali pasakyti, kad ten jau išdeginta ir... Ne, jos džiunglės normalios, bet yra jau takeliai, ta prasme, tu eini ten su gidu ir nėra ten kažkokio baisaus iššūkis. Mašalai gal iššūkis. Bet ir tai, aš atsimenu, buvau Sibirė, tai buvo žymiai daugiau mašalų, negu kad tose džiunglėse, jo, tai vat. Geras. Nes iš Peru irgi buvau praeitais metais rudenį, tai netgi, žinau, kai mes ėjom, netgi tais takeliais, kur buvo, nieko nebesimato, žinai, čia toks siauras takelis praėjimo, daugumai sukėlė didelių baimės. Visi galvoja, kad nešoktų žvėris, neišlystų gyvatė, nes tik vieną apie tai ir mąsto, ir tu apie ką galvoji. Aš sakau, galvoju, kaip čia praeisim, greičiau ir nešti mainą šiai, žinai. Nu, tai. Palauk, nurims. Gyvatės. Skau tigrai, jis yra tik tai sudinėja ir galvoja skau. Nurim. Taip ir yra, ne. Bet visi dijos. Bet iš tikrųjų, vat aš vat paminėjau, vat paklausiu apie džiunglės, tai aš manyčiau, kad vat Rusijos Sibiras, tai yra žymiai sudėtingiau, žymiai įdomiau ir iš tikrųjų galbūt pavojingiau. O, kuo būtent? Vat tie miškai šiaurės. Vat, aš tai iš tikrųjų vieną kartą tik buvau ir ten ne kalnuose buvom, aplaukėm baidarinti savaitės. Tai... Nu, vienas dalykas, aišku, yra tie uodai, kur yra milijonas, kur yra neįmanoma būti be tinklelio, kur yra neįmanoma. Skandžiai, tiesiog, jo. Ne. Tai yra kažkas toko. Tai va. Kitas dalykas yra, taip yra nesuturistinta, tai yra toks laukinis kraštas, kur, nu, nerasi, gali ten 100 kilometrų dar daugiau keliauti ir nesurasi, nes tik ne vieno žmogaus. Tas dalykas yra ten, pavyzdžiui, realiai išlipam ir žiūrim meškų išgulėtą vietą, tai jau kažkaip ir net pasidaro neramu, nes žinai, kad jos čia jau kažkur buvo, vat visai tik. Aišku, netulės yra. Jo, tai vat bent jau man tai buvo, tai vat Sibiro miškai kažkas tokio įspūdingo ir galbūt tokio net baisiau negu tos džiunglės. Va, labai įdomu, bet reiks pabandyti. Nebūsim jo, šiaip į Sibirą vyram va, rekomenduoju, tikrai vyrišką kelionę galima pasidaryti. Tik aišku, nereikia įsivaizduoti, žinot, kaip rodo rusiškose filmuose, ten degtinės ar ne ir jau į mišką, ne, taip. Ja, manau, kad geriau nesibaigsit dalykai, jo. Filmai yra filmai, realybė yra realybė. Nors iš tikrųjų teko matyti Rusijoje, yra, aišku, tokios kelionių agentūros, va, šiuo atveju buvo Krasnojarske. Mes jau galą žygą, jau prasidėjo civilizacijos daugiau, link to Krasnojarsko artėjom. Tai plaukė 2 dienas plaustas, išvykas savaitgalinė yra, ir vadinasi jisai Pjanaja Daroga. Pjanaja Daroga, a. Jo, tai žodžiu, susidenka 40 žmonių hebra. Jo, ir tiesiog lupa. Na, dvi dienas. 2 dienas, taip. Šeštadienį, sekmadienį išplaukė ir žodžiu, tas plaustas plaukė ir jie ten... Čia iššūkis išgyventi. Irgi. Jo, čia tikriausiai irgi. Bet... Buvom, nu, nustebę buvom. Ir, pavyzdžiui, sustoja nakvotai, tai šiukšlės palieka tenai, kur sustoja. Pagarbos gamtai nėra. Kaip yra tas rusiškas posakis? Rusija didelė, visos nepasirioša. Neapkakosi. Neapkakos. Okei. Gerai. Jeigu žiūrint, vat, bendrai, vat, kaip tu manai, ką tu parekomenduotum vyram, kad jie atrastų savo vyriškumą, galbūt kažkokias kelionės, galbūt kažkokias skriptis, kur vat labiausiai save išbandytų, nes mano galva vyras labiausiai pažįsta per kelionę, per iššūkius, tai galbūt kažkokias skriptis jam labiausiai tiktų. Nes dažniausiai, kai jie nežino, kur keliauti, tai dabar klausia, nu, į kurias skriptis, kur geriau, kad vat tikris, vat jam tikrai čia bus iššūkis, žinai. Aš tai galbūt ne taip sakyčiau, jeigu tu labai bijai pradžioj kažkur toli važiuoti, tai tu galų gale pasikvies draugus, susirink ratelį 4, 5 ar ne, ar 6 ar daugiau žmonių, bet kad ir vyriška kompanija, nors nebūtinai tu pabandyk Lietuvoj kažką pasidaryti. Čia nuo to galima pradėti. Paramiški pasidėjimas. Nu, vat parašu, vat užtenka. Tai minus 20, praeik 25 km naktinį žygį, ar ne naktį. Nu, tai jau yra, bus kažkokia pradžia, tu pamatysi, tau kažkas patinka, nepatinka, gal tu... Nu, gal tai tave įkvies kažką daugiau daryti, aišku. Tada tu gali, nu, aišku, kita vertus gali tu tiesi iš karto važiuoti ten, kur bus didžiulis iššūkis, tai. Aš nežinau, man tai, pavyzdžiui, toksai iš vis Azijos kraštai, tokie kaip Nepalas yra kažkas ypatingo, kur tu gali ir to ekstrymo derinti tą ekstrymą, gali save ir savo iššūkių didelių kelti, yra labai daug galimybių. Tai aš netgi tokiem, pavyzdžiui, žmonėm, kurie nedaug yra keliavę ar kalnuose, ar netgi egzotiškai kažkur, tai tokia vat krypti, sakyčiau, Nepalas yra
ideali vieta, kur tu gali važiuoti savęs atrast, tu gali lipti kalnus, tu gali pas vienuolius būti, jeigu tu nori, užsidaryti savaitę į stovyklą, kokią nors tai budistų vienuolyną, ar ne, irgi yra tokių galimybių, tai va čia yra ta galimybių vieta, šalis, kur nu, realiai, nežinau. Pažinti visi labiausiai, tarsi visom, iš visų krypčių kitaip. Galimybių tiesiog daug yra visaip savę pažinti. Gerai. Kur moteris labiausiai save atsiskleidžia? Nes manęs ir klausia, kad ten ne moteris, o galvoj, kurias kryptis keliauti, kad labiau save pažinti kaip moterį. Ne kaip ten pasiekti rezultatų, bet kaip moterį labiau pažinti, galbūt. Nu, pavyzdžiui, vat pas mus pirmojo kolegė sugalvojo šiemet daryti moterų stovyklas, tai jos moteris važiavo į Maroką. Ir, nu, galbūt moterim ten atrodo, kad štai arabų kraštas ir čia nesaugu, bet tai nieko panašaus iš tikro. Puikiai jos ten jautėsi ir žinau, kad visom labai tas Marokas patiko. Kita vertus, nu, aišku, ko moteris siekia ten. Pavyzdžiui, mano mama, kuri organizuoja šią dabar kelionę kovo mėnesį, važiuoja 14 moterų. Jos važiuoja į Kubą. Į Kubą? Šokti, jo. Bet visos jos yra latino šokius lanko, žodžiu, tai važiuoja šokti. Nu, aš nesigilinu. Nesigilinu, ką jos ten, ar šoks, ar nešoks, ką veiks daugiau, bet žodžiu, 14 moterų į Kubą važiuoja. Tai va. Tai yra ir tos lengvesnės šalis, aišku, su manim, bet aš važiuoju vasarį į Ugandą. Tai važiuoju irgi 5 moterys ir mes ten lipsim tikrai gan rimtą kalną, jau su technika, su visko, per ledynus irgi. O. Tai, nu, priklauso nuo moterų. Taip, vienareikšmiškai negaliu atsakyti. Ir aš ieškau atsakymą, žinai, asmeniškai pasiieškau, nes kadangi man aktualu vyrų tema labai. Nes moteris ir taip tobulėja visose srityse, visur jos puikiai įsitvirtina ir puikiai auga, bet vyrai turi tą sąstingį, žinai. Ir vat, galvoju, kokiais būdais vat juos labai išjudinti, kad jie tikrai būtų drąsesni priimti sprendimus, nesvarbu keliauti. Nes vien tik tai priimti sprendimą keliauti, išmoksti priimti sprendimus ir kitus, nes baimė žis bet kokį sprendimą priimti yra sunkiausia, nes kaip ir pats pastebėjai, man atrodo, aš pastebėjau, kad į stovyklą atvažiuoti arba keliauti su manim, tai dažniausiai jam ten, ar tikrai viskas bus saugu, ar tikrai su manim viskas, ar grįšiu gyvas, ar ten, ar tikrai nežūsiu, žinai. Ne, nu, tai tu grįši gyvas, nu, visi grįžo gyvi, ne? Nu, iš tikro, aš tai bent jau palinkėčiau, tai tos drąsos, nu, išdrysti, iš tikro, to labiausiai ir trūksta. Aš manau, iš mūsų pokalbį irgi tai išaiškėjo, kad trūksta to, va, ryšto, ėmimas paimti ir padaryti. Negalvo kartais, kad tu, o kaip čia bus, iš tikro, tas, va, galvojimas, ar ne, va, būna tokie klientai kartais, o kokia čia lova bus, ar čia kaip miegosim, ar ne, tokie būna, va, atrodo, durmiau ar nedurmiau? Jo, tai kitokio lygio, tai atrodo, tu žmogau, atsipalaiduok, tu ir važiuok į tą nežinę, truputį nertis, tau neturi, tu leisti improvizaciją. Improvizuoti savo, ta prasme, nežinau, kur ten, galbūt tu miegos tokios ar kitokios lovos, tai žymiai įdomiau negu, kad va, man jau viską žinai. Man patiko labai, žinai, lentos, kreivos, šleivos, grindys, va, čia stari, va, čia paklodi, nu, kurios tu mėgė, atsiguli, nu, okei, ir sąlygų nėra, pradžiai nepatogu, 2-3 paras, o paskui normaliai, pripranti visai gerai žiūri, stuburas tiesinis. Tai, nu, Filipinuose, va, irgi, 5 kartus šiai buvau, bet kai važiuojam visą laiką negyvenamose salose miegam. Tai, jėga. Tai irgi kažkada tokia moteris, bet Regina paklausė, sako, tai kur mes čia miegosim? Sakau, čia. Va, čia miegosim. Čia tavo lova. Sakau, čia tavo lova yra. Va, ten kriauklio, ant smėlio pasikės kilimėlį ir čia miegosim. Bet geriausia, kad žmonės sako, gerai. Ir visiems linksmai užsikuri laužą po žvaigždėm ir... Nes niekad... Aš šiaip, bet užduodu klausimus, kaip vyrai, kada paskutinį kartą matėt žvaigždės ir dangų. Namelį tu užsidarai, palapinį užsidarai, tu nieko nematai realiai. Tai vat gamtu atsigulkis, kad ir Lietuva, pabandykit. Vat kartais vyrus išvažiuojame į miškus irgi. Ir, pavyzdžiui, savatgalį praleisit be palapinių, tik tai su mėgmaišiu arba žiūrėt yra geriausia. Žiūrėt jokio mėgmaišiu, tiesiog trubais ir laužas kurianas ir tu visą laiką esi, žinai, gamtoj. Tu matai gamtą, kvėpuoji, tu stebi žvaigždės, tu kalbėsi, bendrauti. Kiek idėjų kyvo visokių minčių, žinai. Tai dangus, kai žiūrėkus, po 10 metų nusimatyti. Nu taip, aš sakau, man atrodo, čia reikia tiesiog negalvot, imti spontaniškai dažnai. Tokį sprendimą priemi spontaniškai ir viskas. Ir aš manau, kad paskiau tu nesigailėsiu. Bent jau dažniausiai, nu, vyrai turėtų nesigailėti, aš tik tikiuosi.
nežinau. Man net keista, kai tu pasakai, kad, yra toksai, ar mes nemirsim, ar, ar čia parvešimus, ar tikrai saugu. Būna klausimų ir dažniausiai užduodo tie vyrų, kurie labai, labai daug galvoja, daug protės sėdi ir visada masto kiekvienas smulkmeną, ar tikrai taip, o kaip, o tai drabužiai gerai, taip, o čia bus kvepuojantis, nekvepuojantis. Sako, tu nusipirk tokius, sako, nuėk, ne, sako, o, pažiūrėjau, kalnus reikia tokio, tokių, žinai, šiltų, sako, gausa, žinai, sako, kad gausa, ne reklamo, jei kas, apsūdžiai, ten, kur padėvėti drabužiai, sako, nu, važiuoju, nusipirkis, sako, slidininko kelnes, nusipirkis slidininko šitą striukę, termo drabužiai, sako, sumokėsi 70 eurų, sutaupysi maždaug apie 300-400 eurų, sako, va, lietau, vieną kartą metus naudosi, sako, kam tu pirkti naują, sako, ieškau būdus, sako, racionaliai, žinai. Išnaudokis, rūpinkis ekologiją, gamtas, man tuos rūbus, kaip pastoji gali panaudoti pilną rūbų, iš draugų pasiskonę, pažiūrėk, iš kitų. Na taip, bet jeigu kita vertus planuoja daugiau keliauti, inventorius labai svarbu. Jeigu taip, bet yra vyrų, kurie tiesiog vienkartiniai numažiu, pabandė ir žinau, kad esi metus tikrai jam užteks metams. Tai neinvestuoja, žinai. Nu taip, ir kita būna toks dalykas, kad atgraso, ar ne, bet aš jeigu, aha, kelionė kainuoja tiek, ir tada atsiuntų daiktų sąrašą ir galvoju, o blemba, dabar prisipirkti reikia, kiek čia dar daug man kainuos, vos ne tiek pat prisipirkti rūbus visokus, ar inventorių reikalinga, tai čia labai geras pastebėjimas, kad yra padėvėtų drabužių parduotuvės, kur... Aš vyram visiems, kur iš karto, man skambinas, žinau, kad tos atvokiai 300 eurų. Ok, va taip ir taip. Draugų turiu skambinį, tam, sako, paskambinu visiems perskambinu draugams. Tai dažniausiai būna, kad draugams perskambinu pusį inventorijos pasiskolinu iš draugų. Taip. Ir savo net nepirkti. Paskui sako, wow, ačiū, sako, sutaupiau 400-500 eurų. Prašom, sako. Pasirodo, yra galimybė. Įmanoma, tai nori, įmanoma, žinai. Arba kiti sako, nu, neužtenka pinigų, žinai. Sakau, geriau. Kiek išleidai, žinai, per savaitgalį, kiek, žinai, okay. Rūkai, rūkau, okay. Kiek išleidai, tik ir tiek, žinai. Ir mes pasiskaičiuojame iš matematiškai, kiek sudaro jam pokelio alkoholis, viso tūsai ir cigaretės. Nu, čia 10 000 išėna per 5 metus. Taip. Sakau, tai tau automobilis išėna, kelionės, pagaliau, iš 10 000 turi faktiškai 10 kelionų. Tikrai tai. Ir visų problemas baigėsi. Bet žinai, labai sunku prisiversti tave per keis gyvenimo įpročius. Čia toks atrodo neįmanoma, ar ne? Neįmanoma. Tai va būtent, kad įmanoma, bet atrodo, kad tikrai ne. Kaip aš čia be to, kaip aš čia neišėsiu savaitgalį kažkur, ne? Nes ir koučeriai, dauguma koučeriai irgi mokina, kaip sutaupyti daugiau pinigų. Elementariai sako, kam tu išleidi į orą. Drabužiai viskai, realiai vyrus užtenka vienos kuprinės, nu man, vat, jeigu atvirai pasakęs, man užtenka vienos kuprinės drabužių, aš tikrai neturiu prisipirkti tam milijoną drabužių, tam, kad turėčiau variausių stilių ir visi, aš pirkiu tik tai, ko reikia, viskas, realiai kelionė pasimė, kuprinė susidėlioja, to daugiau nieko nereikia, viskas ten gali įsiplauti, susitvarkyti, atsidžiavinti ir pagaliausiai kažkur dasipirkti kažkokias keprūžinės. Arba aš kaip darau kartais, net juokiasi iš manęs keliautai, nes būna prisėmė visokius rūbus, kuriuos jau išmetė, ne? Turiu kažkokius senų drabužių prisėmė ir tu išvažiuoji į kelionę ir tau negaila ir palieki viską. Tai labai juokinga kažkada irgi sakė vadovas, kaip atrodo, eik praustis, sako, atrodo kaip bomža, žinai, su štais rūbais. Nu, matai, visiems stilius. Kelionėje tu negalvoji apie savo išvartą, kelionėje galvoji, kas vyks tavo čia ir viduje. Absoliučiai taip, nes tas išorinis dalykas, kaip tu atrodai, nu, gal tai yra svarbu kažkur? Mieste taip, nu, mieste taip, imidžis taip, susitikimo kelionėje. Žinai, galiu sėdėti Dolce & Gabbana kelnes, brangiausius batus, visi kita. Bet tai kelionė neatspindės tavo vidaus absoliučiai, nes tu gali turėti pačią geriausią įrangą. Man teko susidurti vyrai, kurie nusipirko pačią geriausią įrangą. Ne visada įrangą atspindi taip, kas yra jo viduje. Dažniausiai būna, kad įranga netgi nepadeda. Tikrai taip. Drąsos nepadeda, iš tikrųjų nepriduoda. Drąsa yra užžudama, mano galva. Bet čia tik mano nuomonė. Pritarčiau. Dar tavęs norėjau paklausyti, liko dar 5 minutės pokalbį. Vat, patarimai vyram, galbūt kažkas turi 3 patarimus vyrams keliaujant. Į ką reikėtų atkreipdėmėsi, galbūt, ko labiausiai, vat, ką labiausiai reikėtų pasimti, arba kuprinė, ką dėtų į kuprinę ir galbūt iš jūsų yra daiktai, kurie iš jūsų net nereikalingi, dažniausiai nusiveža netgi. 3 daiktai. Ne 3 daiktai, 3 patarimai. 3 patarimai.
Nu, vat, kadangi pasakai apie daiktus, tai aš manau, kad vienas iš patarimų yra visada turėti gerą peilį kišeninį. Nu, čia yra, ta prasme, svarbiausia. Iš tikro, kiek keliauji pasirodo, kas turi, visą laiką jo prireikia. Bet gerą šveicarišką peiliuką turėti, tai yra sulankstama ta, ne? Jo, sulankstama šveicarišką peiliuką ir būtinai gerą. Aš nekalbu apie, vat šitoj vietoj reikia netaupyti ir turėti gerą daiktą, nes tikrai, tikrai praverčia. Dar ką čia iš patarimų tokių, šiaip apie daiktus užsigalvojau. Šitai aš galiu bendrai pasakyti. Bendrai gal, tiesiog. Bet bendrai, nu, ką aš jau ir sakiau pirmą iš esmės, nu, yra nebijoti, išdrįsti, nertis į aventūrą kartais, galbūt negalvot, ta prasme, kažkaip nebandyt apgalvot visko iš karto, turėt, nebūtinai turėt planą keliaujant. Tu gali tiesiog nusipirkti bilietus ir važiuoti kažkur be plano, ar ne? Kartais tai irgi yra labai gerai, aš manau. Na, tiesiog, plano. Iš tikro, bendras toksai būtų patarimas atpalaiduot smegenis, turbūt, tai va. Žinok, man patiko tavo idėja, aš kartais jie vadovausiu kelionį be plano. Kartais turiu tokių būna kelionės, pasidarom, kur tiesiog nuvykti, o mes net plano neturim. Ne? Tiesiog pasiduoti, kaip sakau, likimui, bet kur eisim? Čia. Ir einam. A dabar kur einam? Čia. Ir nesigilini. Taip, visiškai taip. Aš iš tikrųjų pastebėjau, kad aš šitą pradėjau prarasti. Nes kai tu, nu, kai pasidaro tas rutina darbas, toksai truputį kelio organizuoji, žiūri, tai tau ir į būdą persiduoda tai. Ir, pavyzdžiui, jau tada išvažiuoju ten su keliais draugais, tarkim, ar ne, ir jau aš automatiškai jau žinau, aha, čia užbukint, čia tą padaryt, ir iš tikrųjų pastebėjau, kad persiduoda ir to, nu, kažkaip norėčiau jau atsipratyt. Pats jau sunkiai sugebu kartais atsipalaiduoti, net su draugais keliaujant kažkur, bet, kad, nu, neturiu aš čia būt vadovas, aš čia. Tiesiog. Nors ir perleisti, ne, kažkaip vis tik kas man. Ne, tai vat norėčiau teoriškai, kad norėčiau sugebėti perleisti, o kažkaip pastebiu, kad sunkiai gaunas. Nes kai visi būna pasimeta, nu ką čia, kaip čia ką, gerai sakau, žinau, vis tiek tada gaunas. Matau. Gerai. Ir vienas iš tokių patarimų, kaip... Nu, kaip vyrui tada motyvuoti save žius, vat kelioniai, nu jam sunku galbūt jis vyrui perlipti save, galbūt kažkokie būdai technikos, kurį vat, nu, leifi jam jausis drąsiu, žinai, nes kai nežinu būdų, galbūt jie bijo to ar išbandyti, žinai, tiesiog patekti ten į tam tikras situacijas. Nu, aš kaip ir pirmai pasakoju, ar ne, kad yra ateini momentą, kada tu būni negali. Ir atrodo, kad čia jau negalėsiu. Tai aš manau, kad nereik bijo to negalėjimo, nes kaip ir sakiau, tų negalėjimų ar 10 gali būti, ar 15, kada tu sakai, iki tol, kol jau iš tikro nebegali. Tai kažkaip vat, reiktų, na, nebijo tiesiog. Sunku man dabar pasakyti iš tikrųjų. Tas, nu, baimės nebuvimas iš esmės, jau perlipimas yra pagrindas, mano nuomonė. Taip kažką kad giliau pasakyti, net nežinau. Mhm. Tiesiog eiti už tos ribos, galim taip pasakyti. Jo, tiesiog pereiti savo, galvoj savo ribą, čia yra svarbiausia pereiti. Nes vienas gali pereiti turbūt kokius 5 kartus, 7 kartus, kitas galbūt tik tai vieną kartą perlips ir sustos. Nu, bet dažniausiai, jeigu vieną perlipi, žinai, tada jau gali perlipi ir antrą, ir trečią. Čia tas pirmas svarbiausia perlipimas. Geras klausimas. O būna taip, kad iš jūs, pavyzdžiui, nu, vat, eina grupė ir vienas sako, nu viskas, aš neįsiu, ką jūs norite daryti su manimi. Būna, iš tikrųjų, taip yra buvę ir man. Ta prasme, ne man pačiam asmeniškai, bet mano vat, grupiai. Mm-hmm. Nu tai ką, sako, eisi, nes gali, nes nėra jokio, nu, duoti, aišku, žmogui palisėti. Jeigu labai sunku, tu gali išsidalinti jo kuprinę daiktus, pavyzdžiui, ar ne, kad nebūtų sunku nešti. Bet tiesiog, nu tai tu atsisėdi ir pakalbini, tai paaiškini situaciją, kad, pavyzdžiui, jeigu tu ten, kuris yra pavojinga lipti, ar ten, nu tiesiog tu negali būti ir nakvoti toje vietoje, nes negali, nėra kur ir nėra kaip. Ir vis tiek tas žmogus supranta galų gale, kad reikia. Reikia daryti, nueiti iki pabaigos ir nueina, taip kad, nu, nėra taip atlieka, ar ne. Mm-hmm. Vis tiek, buvo taip, aš neatsimenu vieną kartą, ne mano grupėje, bet buvo taip, kad, sako, neįsiu. Nu ir neįk, sako. Nu ir lik, bet lik, žinai. Tai atvirkštinė kartais psichologijos suveikia. Ir tada supranta, kad neliks, vis tiek eisiu. Niekad dažniausiai vieni nelieka, vis tiek prisijungi prie grupės, tik klausimas, ar jį palaiko ar ne. Kiek lieka laiko labai nedaug, 20 sekundžių. Einam tada pokalbį, vedam į pabaigą ir
Ką norėčiau, tai iš tikrųjų labai padėkoti, kad skiri man laiko, kad padėjai vyrams susivokti ir galbūt netgi šitas įrašas padės drąsiau žiūrėti gyvenimą. Ačiū. Tikiuosi. Ačiū. Iki. Iki kitų.